Labas rytas, mėr pirkiautojai, su jumis Gintautas Paškevičius ir kalbame šiandien apie Birželio 8-os, penktadienio naujienas ir įvykius. Na, šiandieną bus iš tikrųjų keletą naujienų, kurias verta atkreipti dėmesio. Keletas naujienų jau išėjo, tai Japonijos pagrindė naujienos, kurios, na, galima sakyti, visos išėjo prastesnė negu tikėtasi, net ir einamoji sąskaita jinai mažesnė, nors ir teigiama. BVP taip pat nukrito augimas. Netgi, kitaip sakant, galima sakyti, susitraukia bendras vidaus produktas ir netgi daugiau negu tikėtasi, tai yra 0,6 procentais, kaip prieš tai buvo pirmą ketvirtį augimas 0,6 procentų. Ir suprantama, kad tai nieko gero nežada, o Kinijos prekybos balansas vietoj planuoto augimo taip pat susitraukia. Taigi, galim sakyti, kad naujienos gana prastos iš rytų Azijos. Ir jeigu žiūrėti, ką šiandieną reiktų atkreipti dėmesį, tai vėlgi turbūt nedarbo lygis Kanadoje 15.30 ir faktiškai tai turbūt bene esminė naujiena. Prekybos balansas visai neseniai pasirodęs iš Vokietijos taip pat išėjo šiek tiek prastesnis, kas, na, irgi sako, kad euras šiandien gali padaryti šiokią tokią korekciją. Jeigu žiūrėt dar savaitgalį, mes matysime šeštadienį, na, iš penktadienio į šeštadienį, Kinijos infliacija ir gamintojų kainų indeksas, na, kuris planuojama, kad Kinijos infliacija lygs ties 1,8 procentų. Jeigu taip, tai sakyčiau, niekas labai tenai nesikeičia. Na, žvilgtelėsim į grafiką, kaip matote, duotų momentų euras šiek tiek koreguojasi, na, ir minėjau apie galimą korekciją, kuri, na, daugiau mažiau, kaip matote, susijęs būtent su Vokietijos prastom ekonominėm naujienom ir, na, to suprastėjusiu prekybos balansu. Kiek ilgai tai galėtų tęstis? Na, aš sakyčiau, vieną dieną taip tai galėtų tęstis, tačiau bendra tendencija augimui iki FIBA 23, aš matyčiau, vis dar išlieka ir 1-0 mes artimiausiu metu, bet kuriuo atveju turim pamatyti. Na, USD JPY duotų momentų labai įdomiai juda, pradėjo judėti viršų, Japonijos jena, o USD JPY krenta, na ir čia netgi galim sakyti ant ties 110-20 išpieštas perdingimas, kas sako, kad kaina artimiausiu metu gali pasiekti buvusias praeito mėnesio žemumas, 108-50 turbūt būtų ta riba, problema, akcijos iš technologijų sektoriaus labai stipriai vakar krito. Irgi, jeigu taip žiūrėti bendrai, tikriausiai pagrindinė priežastis, dėl ko vakar negalėjo ūktelti jos 500 S&P indeksas, dėl to būtent tai yra atsakymas. Na, o jeigu žiūrėti bendrai ir mes kalbėtume apie Dow Jones'ą, tai Dow Jones'as ūktelėjo, nes keletas kompanijų, tokių kaip McDonald's, gana neblogai ūktelėjo. Jeigu mes kalbėsime toliau apie Japoniją, tai vakar buvo susitikę Shinzo Abe su Donaldu Trumpu, aptarnė Donaldo Trumpo susitikimą Singapūrė su Šiaurės Korėjos lyderiu Kim Jong-unu. Na ir dar vienas įdomus dalykas buvo tai, kad vakar Kinai gana netikėtai nustebino, pasiūlė galimybę iš Jungtinių Amerikos valstijų užpirkti prekių net už 70 milijardų dolerių. Kalba eina apie sojos pupelius, kukurūzus, anglis, nafta, industrinio naudojimo prekes. Tai vėlgi gana nemažas toksai paketas su sąlyga, kad amerikiečiai atšauks savo 50 milijardų dolerių muitų tarifus kinų prekiam. Na, vėlgi toks įdomus žingsnis, tiesa, reiktų pažymėti, kad jeigu amerikiečiai sutiktų su tokiom sąlygom, tai natūraliai amerikiečiam būtų tiesiog paprasčiausiai turėtų pakeisti eksporto kryptis ir tas prekes, kurias parduoda į Europą, galbūt tektų pardavinėti Kinijoje. Tiesa, nemanyčiau, kad tai būtų neigiamas dalykas Amerikos ekonomikai, tai būtų tik teigiama, nes iš Amerikos iškeliautų labai nemažai prekių į Kiniją. Ir, na, toksai, sakyčiau, Trumpo netgi savotiškas yra laimėjimas, kai jisai vienašališkai, galim sakyti, kad padarė, bent jau suaktyvino savo valstybės eksportu, tokių, na, visai paprastų dalykų, tiesiog uždėjo muitus, o Kinai iškart pasakė, kad galime iš jūsų nupirkti prekių daug daugiau ir taip pagerinti jūsų prekybos balansą. Na, įdomus žingsnis Kinijos pusės, panašu, kad Trumpo derybiniai sugebėjimai tikrai yra neblogi ir nepervertinti, todėl, sakyčiau,
na, bent jau žvelgiant į šiandieninę dieną, JAV doleris galėtų šiek tiek kuktelti toliau. Tiesa, jeigu kalbame apie svarą, čia didelių pokyčių nebuvo, kadangi ir naujienų kažkokių nebuvo. Jeigu kalbame apie USD CHF, čia matome, kad šveicarijos frankas vis dar yra stipresnis už JAV dolerį, tačiau ir čia aš neatmešiu galimybę dolerio korekcijos būtent šiandieną. Trumpas, na, nenori iš tikrųjų vykti į G7 šalių susitikimą, kuris įvyks šį savaitgalį dėl vienos priežasties, jis įvyks Kanadoje, nes jo nuomonė paprasčiausiai tai yra laiko švaistimas ir tai trukdo jam pasirengti būtent susitikimui su Šiaurės Korėjos lyderiu. Na, o tas, jeigu žiūrėtume bendrai Šiaurės Korėjos ir na, Trumpo tas dėrybos dėl susitikimo, pradžioje atšaukimas, po to vėl susitikimas, tai čia yra iš tikrųjų, na, kaip sakoma, laukinių vakarų išmoktos pamokos iš Trumpo pusės, kuris yra geras verslininkas, na, kitaip jo nepavadinsi, žinot, kad jisai valdo milijardinį imperiją verslo. Ir jisai tuos metodus labai grubiai taiko, nes po to būna daug lengviau susitarti dėl kažko. Ir gaunasi, kad na, Trumpas jau daro kaip paslaugą šiuo atveju susitikdamas su Kim Jong-un. Jeigu kalbam apie Kanados dolerį, tai čia auga JAV doleris Kanados dolerio. Na ir kaip minėjau, čia greičiausiai mes turėtume vis tik pamatyti tas aukštumas. Tiesa, naftos kainos vakar ūktelėjo taip pat, tačiau nežymiai. Ir šiandieninė Kanados bedarbystė turbūt bus tas klausimas ir atsakymas, kaip toliau judės USDCAD-as. Prasta bedarbystė reikštų, kad USDCAD-as nesunkiai gali pasiekti 1.31, gera bedarbystė greičiausiai sugrįžintų kainą link 1.29. Todėl 15.30 naujieną bene įdomiausia šiandieną ir ją reikėtų labiausiai atsižvelgti. Na, o Australijos doleris, jisai, kaip matome, po pakilimo leidžiasi antrą dieną iš eilės. Na ir kaip minėjau, tie kinų pataikavimai rodo amerikiečių pergalę, bent jau pirminę. Ir galim sakyti, kad tai dolerį tik tai sustiprino tas Kinijos pasiūlymas, nes manoma, kad jau, galima sakyti, Trumpas faktiškai be kažkokių ypatingų pastangų, tiesiog pagrasinės, kad uždės muitus 50 milijardų dolerių vertės Kinijai. Kinai jau sutiko papildomai nupirkti prekių už 70 milijardų iš JAV ir tai, na, bet kuriuo atveju netgi, sakyčiau, savotiškai geresnis sprendimas būtų, nes viena vertus jie turbūt gautų pajamų 50 milijardų dolerių, o čia nupirktų už 70. Bet kuriuo atveju, na, žiūrėsim, ką Trumpas į tai atsakys, bet kuriuo atveju Naujosios Zelandijos doleris, kaip matome, irgi jau savotiškai išsikvėpė ir panašu, kad ši diena gali būti būtent dolerio stiprėjimo diena, ne tik ne Australijos dolerio atžvilgiu ar Kanados ar euro, bet ir Naujosios Zelandijos dolerio. Euras GBP vakar euras šoktelio gana stipriai viršų, net faktiškai patestavo tas aukštumas, kurios buvo praeitą mėnesį, tai yra gegužės mėnesio, tiesa po to kaina labai drastiškai krito žemyn ir išpieštas buvo savotiškas pauktukas dieniam grafike, kas sako artimiausiu metu, kad kaina gali nukristi iki 0,8760. Tai nėra daug, apie 200 pipsų, tačiau bet kuriuo atveju tikėjimas, judėjimas turbūt greičiausiai artimiausiu metu būtent bus to. Na, šita valiutinė pora nepasižymė labai didelių judėjimų, todėl tikėtis didesnių judėjimų galbūt ir nevertėtų, nors pastaruoju metu tie dienos judesiai būdavo ir po 8-700 pipsų, kas, na, yra tikrai ne visai mažai tai valiutiniai porą. Euras jena vėlgi koregavosi žemyn, na ir ta korekcija turbūt susijusi kaip ir visur su savotiško akcijų kritimu ir vakar DAX'as pakrito gana stipriai. Todėl nieko nuostabaus, kad ir eurais jena krito. Na, o kriptovaliutų rinkose faktiškai vyroja absoliutų štilius ir matome, kad ten turbūt tiek pirkėjų, tiek pardavėjų apskritai veikiančių kažkokių tai prekiautojų tarsi šluota, jų nebelikia ir natūralu, kad na, mažos apimtis, maži pokyčiai yra būtent vasaros turbūt įtaka, dėl to artimiausiu metu čia tikėtis kažkokių labai didelių drastiškų pakitimų turbūt nereikėtų, nebent į rinką įeis kažkoks stambesnis žaidėjas, kuris galėtų vienai par kitaip išjudinti tą bangų judėjimą. Kągi, tiek būtų šiandienai, visiems linkiu gero, gražaus savaitgalio ir sakau iki.